Noriu pasveikinti tradiciškai savo sirgalius mūsų komandos, kadangi šiandien tikrai mūsų labai palaikė, o palaikymo mums reikėjo po nesėkmingų rungtynių Šiauliuose. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Panevėžio publika, mūsų fanai nenusisuka nuo mūsų po nesėkmių. Mes pradėjom labai susikaupę rungtynes ir turėjome persvarą. Ir žaidybinę persvarą turėjom, kurią stengiamės išlaikyti visų rungtynių metu. Kadangi mūsų komanda, jūs žinote, patys dažnai užbanguoja ir stengiausi aš, kad mes žaistume drausmingai iki rungtynių pabaigos. Na, panašiai gavosi, džiaugtis laiko nėra ir nėra dar dėl ko džiaugtis, nes play-offose būna visko ir žinant, kokia yra Šiaulių komanda, kokia jinai yra pavojinga išvykoje, ta prasme mums išvykoje. Mes jau tą patyrėm savo kailių ir mes esam pasiruošę kautis Šiauliuose. Na, tai buvo šiom rungtynėm, tai apie nieką nebyloja, todėl kad kito rungtynė viskas gali pasikeisti. Aš Rubinai pasakiau, kad tai yra ne personalijų rungtynės, tai yra ne personalijų varžybos, kad tai yra komanda ir kad kiekvienas yra komandos dalis ir kiekvienas įneša savo indėlį. Ir nesvarbu, ar jis žaidžia pusę minutės, ar jis žaidžia 30 minučių. Šiandieną reikėjo taip, reiškia žaidėm taip. Kitose rungtynėse gali būti viskas visiškai kitaip. Na taip, žinote, nu, tai turbūt tai yra natūralu, kadangi jų lyderis yra vidurio polėjas ir vidurio polėjas, kuriam pranašaujama NBA ateitis, nežiūrint jau jauno amžiaus, taip kad, na, turbūt, žinot, kaip yra krepšinė, kažkur prarandi, kažkur laimi ir tau paprasčiausia reikia pasverti, kas tau yra naudingiau. O labai man patinka, man labai patinka. Man dar yra tekę su jo tėvu žaisti vienai komandoje, taip kad aš labai džiaugiuosi, kad jisai seka tėvo pėdomis ir kad jam taip gerai sekasi, tai aš labai džiaugiuosi. Tikiuosi jį matyti NBA. Puikus vaikinas labai, labai kultūringas, mandagus, tėvai gali didžiuotis. Na, aš norėčiau atkreipti jūsų dėmesį, kad čia yra, reiškia, atkrintamosios varžybos. Čia nėra jokų ir čia nėra, kaip sakoma, žinot. Čia neateinam, mesgi nesusirinkome pažaisti. Mes susirinkome laimėti. Būtent dėl to aš ir pasakiau Rubinai, kad kiekvienas žaidėjas, nors kiek pasirodė, net ir tas, kur nepasirodė, tas, kur pamojavo rankšluošiu, jisai įnešė savo indėlį. Ir mes negalim atsipalaiduoti, nes Šiauliai yra tikrai pajėgi komanda, ne tik jauna, bet ir pajėgi komanda. Ir kad mes turim išlikti vieningi, susivienyje ir neatsipalaiduoti galvose. Šiek tiek apmaudu, na, tai būna gyvenime, po gerų varžybų lauk blogesnių, tai taip ir atsitiko. Norėjau susikauti, geros rodos emocijos, bet reikia pagerbti varžovus, griebėsi griežtai, matyt spėjo pažiūrėti, kaip vakar Fenerbakčia griebė Žalgirį, tai paskui sunku taip įeiti į žaidimą, kada taip agresyviai ginasi. Tai pagarba jiem, iš tikrųjų, mūsų ten tos žaidėjos, kurie daugiau įmetė taškų Šiauliuose, taip griežtai pasidengė, pasigavo. Čia turi pasireikšti meistriškumas, individualus. Lyg tai leidau improvizuoti, bet gavosi daugiau tik tai klaidų. Reiškia, tokio lygio nesam. Labai nenusimenu, visą laiką pralaimėjimas, kaip bebūtų, na, keistai skambėtų, bet pralaimėjimas duoda daugiau tokių pamokų. Geriau įsimena žmonės, negu po laimėjimo, nori, nenori, visą laiką toks atrodai labai geras. O po pralaimėtų varžybų reikia daugiau analizuoti save, savo veiksmus, taip kad turim ką analizuoti ir ruošimės sekančiam varžybom. Ką dabar galiu pasakyti, aš negaliu ant savo kareivių sakyti, kad palūžo, jas tiesiog privertė palūžti šiek tiek, vat reikėjo pakapstyti daugiau tokių asmeninių ambicijų, nepasiduoti tom emocijom, aš sakiau, neleidžia taip žaisti varžovas, bet vis tiek vienas negali sulaikyti visą aikštelę, per visą aikštelę. Na, tiesiog pritrūko meistriškumo, taip, nenoriu nieko detalizuoti, analizuoti, kodėl ten sužaidė dar kažkas, pritrūko. Buvo tas vienas momentas, nes 17 jūsų buvo, jis paprašė taimautą.
bet paskui atsisakė, čia norėt pats patestuoti komandos reaguos, ar kaip? Ne, aš mačiau, kad toksai laikas yra, kad pasiimsiu minučių, daugiau aš nebeturėsiu ir tiesiog aš žiūriu, mes neturim pražangų. Tai aš vis agituoju, kad tą tokią kaip pauzės padaryti, neleisti važuom vieną metą, antrą metą, tai treneriai tada ima minutės. Bet jeigu mes turim pražangas, aš galiu sakyti, tai darykit čia pražangą. Aha, vieną kartą sustabdėm, kitą turim, tai mes galim vos ne keturis kartus taip stabdyti ir neišnaudotos minutės petraukėlės. Bet paskui mačiau, kad ten už poros atako jie vėl suklydo, tai tada sakiau, kad duokit minutę čia. Čia... Negaliu sakyti. Pas... Oi, aš negalvoju, kad žaidėjams reikia duoti palsėti, jeigu nežaidžiam rytoj. Aš esu tokios nuomonės, kad gaus 24 valandas palsėti, tai pilnai užtenka. Jie yra jauni žmonės, žaidžia visą laiką, pavyzdį, sakau, NBA, ten žaidžia kas antrą dieną kartais ir su kelionėm dar žaidžia. Reikia tiesiog mokėti išnaudoti. Niekas specialiai čia nesakė, kad jūs ten turit spausti mirti aikšteliai. Birutis man patiko, kad jisai vaikinas blogai, nu ne blogai, bet ne taip rezultatyviai sužaidė Šiauliuose, tai man norisi jam pakelt nuotaiką, jis įmes daugiau taškų, jo geresnis toks darbingumas. Visą laiką aš sakau, kad pavyzdžiui, vat dabar su Sabeckiu šnektelėjom, sako, tai treneri ten, vat, Kimas nepasijungė, tai aš sakau, pačią pirmą taką, atsimeni, kaip buvom suorganizavę, sakau, kad Kimas gautų, man reikia jį pajungti, nes jis įmetė taškų, jam bus didesnis dėmesys, reikia žmogų pajungti, reikia duoti, kad jis įmestų, reikia ant jo sužaist, jis tada kitaip dirba gynyboje. Nu, čia, va taip, jeigu jisai nervinasi, jis polime neįmetė, ten jam teisėjas nesušilpė, tai jis ir iškrenta į žaidimą. O tai aš mokau iš žaidėjus, kad kaip reikia juos pajungti, kad jie sugrįžtų, kad būtų komandai naudingi. Tai reiškia, jums kartus nuo karto tokia jungti, tokia, dėl jūsų žaisti. Va, Birutis, va, kaip sakė, čia jis kovėsi, tai kodėl jam neduot to šanso, jeigu jisai gerai žaidžia agresyviai, aš visą laiką skatinu ir noriu, kai jis taip žaistų visada, tai čia nuovargį neritojgi žaidžiam.